Po dviejų pasaulinių karų įvykusių per mažiau nei šimtmetį daugelis žmonių pradėjo ieškoti būdų, kaip tokių nelaimių išvengti ateityje. Idėja, kurią pasiūlė Žanas Monė, Prancūzijos valstybės tarnautojas, o vėliau perėmė Robertas Šumanas, tuopeninis Prancūzijos užsienio reikalų ministras, buvo suvienyti karo varomą jėgą laikomas pramonės šakas – anglių ir plieno. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. 51-aisiais šešios šalis – Prancūzija, Vokietija, Belgija, Italija, Liuksemburgas ir Niderlandai – pasirašė Paryžiaus sutartį, kuria buvo įsteigta Europos anglių ir plieno bendryje, kurią administravo pirmoji viršvalstybinė institucija – vyriausiai valdyba. Europos lyderiai siekia žengti toliau, tad 57-ųjų kovo 25-ąjį jie pasirašė Romos sutartis, kuriomis buvo įsteigtos EEB, Europos ekonominė bendrija, ir Euratom, Europos atominės energijos bendrija. '68-aisiais Pieras Verneris, Liuksemburgo premjeras, pateikė bendros valiutos idėją. 70-aisiais paskeltame Vernerio pranešime ragino per 10 metų nuosekliai sukurti pinigų sąjungą. Tačiau po metų Jungtinės Amerikos valstijos devalvavo dolerį. Vėliau prasidėjo naftos krizė ir Vernerio planas buvo atidėtas. Tad vietoj pinigų sąjungos kelios Europos valstybės pradėjo taikyti vadinamąją valiutos gyvatę, kuri nustatė valiutų kursų sviravimo ribas kai kurių Europos valiutų ir dolerio atžvilgių. Per 7 šios sistemos gyvavimo metus nuo jos sukūrimo 72-aisiais valiutų kursai buvo daug kartų tikslinami, o šalis lyg pro besisukančias duris jie įstodavo, išstodavo ir vėl sugrįždavo. '79-aisiais ekonominės ir pinigų sąjungos idėja vėl atgimė. Buvo sukurta Europos pinigų sistema ir Europos valiutos vienetas EKU, kuris iš tiesų buvo tariama valiuta, naudojama tik kaip apskaitos vienetas. Valstybės narės susitarė, kad Europos pinigų sistemoje jų valiutoms bus taikoma 2,25% sviravimo nuo centrinio kurso riba. Tai buvo valiutų kurso mechanizmo pradžia. Tačiau tai įvykdyti valstybių narių vyriausybėms ne visada buvo lengva. Nuo 79-ųjų iki 87-ųjų valiutų kursai buvo koreguoti net 37 kartus. 86-aisiais valstybės narės pasirašė Europos bendrąjį aktą, kuriuo pirmą kartą buvo iš esmės pakeista Romos sutartis. Europos bendruoju aktu buvo siekiama iki 93-ųjų sukurti tikrą vidaus rinką, pagrįsta laisvų prekių, žmonių, paslaugų ir kapitalo judėjimų, be jokių netarifinių suvaržymų. '88-aisiais Europos komisijos pirmininkui Žakui Delorui buvo pavesta vadovauti komitetui, kurio išvados tapo Mastrichto sutarties pagrindu. Deloro pranešime numatyta ekonominė ir pinigų sąjunga sukurti trimis etapais. Pirmajame daugiausia dėmesio skirti centrinių bankų bendradarbiavimui įdidinti. Jis buvo patvirtintas 90-ųjų Liepos 1-ąją, kai kapitalo judėjimas Europos bendrijoje tapo visiškai laisvas. 92-ųjų vasario 7-ąją Mastrichte pasirašyta Europos Sąjungos sutartis, kur nustatytas teisinis ekonominės ir pinigų sąjungos pagrindas ir tolesni jos kūrimo ir sėkmingo veikimo žingsniai. Sutartyje numatyta antrojo etapo pradžia 94-ieji. Šiame etape būtų pradėtas ekonominės konvergencijos procesas, įsteigtos institucijos ir pradėtos procedūros jai pasiekti. Sutartis nustatė ir konvergencijos kriterijus, kuriuos valstybės narės privalėjo įvykdyti, kad būtų laikomos pasirengusiomis įvesti bendrą valiutą.
Antrajame etape įsteigtas Europos pinigų institutas EPI, savo veiklą pradėjęs 94 sausio 1 Frankfurte. EPI atliko visą parengamąjį darbą būtiną, kad ECB galėtų perimti atsakomybę už pinigų politiką. 98 gegužę ES lyderiai ir finansų ministrai susirinko Briuselėje, kad nuspręstų, kurios valstybės pasiekė pakankamą konvergencijos lygį ir gali tapti pinigų sąjungos narėmis. Susirinkusieji taip pat paskyrė pirmąjį ECB pirmininką Viljamą Doizenbergą ir kitus pirmos vykdomosios valdybos narius. ECB įkurtas 98 birželio 1 vietoj EPI ir perėmė jo būstinę Frankfurte. Kartu su visais ES valstybių narių nacionaliniais centriniais bankais ECB sudarė Europos centrinių bankų sistemą ECBS. 98 gruodžio 31 naktis buvo laikoma euro gyvavimo pradžia. Tada buvo neatšaukiamai nustatyti į eurus keičiamų valiutų perskaičiavimo kursai. Trečiasis etapas prasidėjo 99 sausio 1 įvedus bendrą valiutą. Atsakomybė už pinigų politiką iš nacionalinių centrinių bankų perėjo ECB valdančiai tarybai. Praėjus trijiems metams 2002 spalio 1 pasirodę nauji banknotai ir monetos buvo džiaugsmingai sutikti. Žmonės būriavosi prie bankomatų norėdami vieni pirmųjų pasidžiaugti naująją valiutą. Trejus metus eurą kaip oficialią valiutą jau naudojo bankai, verslas ir finansų rinkos, tačiau nuo tos dienos jis tapo prieinamas kiekvienam.